Dabar važiuosim susitikti su Arnu, kuris jau metus ar pusantrų vairuoja Teslą. Pajūrio, kai važiuoju, aš stoju krauti, dėl to, kad aš mėgstu važiuoti 130. Mėginsim dabar dar Teslos navigaciją, jisai kaip tik laukia mūsų pašilaičiai aikšteliai. Va, kas yra smagu, jog Tesla naudojasi Google Maps'ais, iš karto rodo vėlgi laiką, realių laikų, kada nuvyks, ar yra kamščiai ir visi kiti dalykai. Tai vėlgi viena iš geriausių navigacijų, ką galima rasti apskritai pasaulyje. Taigi, lekiam pas Arną, pakalbinsim jį ne tik apie Tesla, bet ir apie elektros kainas, apskritai apie kainas, apie krovimą, kiek kainuoja, kiek jis išleidžia, kiek anksčiau išleisdavo, tai bus tikrai įdomus video. Mes važiuojam, o Tesla vairuoja, o ką gintras tiesiog vaskai. ML power atsakysiu. Pyruic main gatey. Dėl to, kaip Laurynas sakė, reikia tau kamaliuko, nes jeigu ne, tai tada pradeda jisai skūstis labai. Laikau, atsiprašau. Jungiau Netflix'ą pasižiūrėti, žiūriu, kad yra, bet nebemoku išjungti. Čia gal daug pirštų reikia prispaudinėti. Gal su... Ne, krempe kažkur paspausti. Nu, tau žaidimas. Gal su trim pirštais, su dviem pirštais. Reikės lausti. Arno. Parodi gerą kanalą. Rekomenduoju žiūrėti ir subscribinti. Labai geras, kuria labai gerą turinį. Man labai patinka. Nu tikrai šaunus kanalas. Va, šitas Gintaras Pocūnas. Čia va, reikia paspausti subscribe. Nu, tai čia dar švaru pas tave kažkaip tai. Sakyčiau. Nu ką, įsėdau pas Arną į automobilį Model S Tesla. Kiek laikų turi, Arnai? Metai turbūt bus. Metai, ne? Greitai jau turėtų sakot metai. Nu, ar teisingas sprendimas buvo? Labai bijojau pirkti Tesla. Bijojau. Labai. Kokios buvo baimės prie? Bet dabar atrodo tokios jokingos tas baimės, nes iš tikrųjų tai nieko ten panašaus, ko aš bijojau, nebuvo. Tas, kas akivaizdu buvo, kad bus ten nepatogumas, kad infrastruktūros trūksta Lietuvoje, tai yra, bet žinoji. Mm-hmm. Bet visais kitais atžvilgiais, tai nepaisant to, kad turi nemažai trūkumų, tai geriausias gal, kad turėjęs automobilis yra. Laurynas, kurį vat kalinom praeitam video, irgi tą patį pasakojo, sako, kad nu, nieko nėra geriau iš kompinės sistemos sukurta to AI. Tai niekas neturi geresnio softo už Tesla, bet jeigu žiūrėti visumoj, taip kol kas geresnio elektromobilio nėra. Čia mano asmeninė nuomonė nepagrįsta jokiais faktais. Tai čia panašiai, žinai, kaip iPhone ir Mac'o funkcija. Žinai, kur copy-paste veikia iš kompo į telefoną. Nu, paprasta funkcija, nu, bet klemba, kaip be jos gyventi yra nepatogu. Tai čia irgi tokių yra skirtumų, kur tu pradedi skirtingai naudoti automobilį. Nu, jis pasidaro kaip device'as, kaip atrodo nu, normalu, kad Nu, man atrodo normalu, nes aš ir kažkaip labai mėgstu tas technologijas ir namuose išmanių ten technologijų turiu, tai kad gali jungti viską per nuotolį, tai atrodo labai normalu ir kad mes galim, nu, turėtumėm galėti jungti automobilį per nuotolį, kad jisai pašiltų ar atšaltų ar, nu, ir kad nereikia tam užvesti automobilio ir kad nereikia tam papildomų kažkokių technologijų. Aš suprantu, kad aš esu turėjęs automobilį, tai be basto, nu, ten gali pašildyti su pulteliu, ten nait susirivo, bet yra ne tas pats, kaip jungi telefoną ir pažiūri, kiek temperatūros. Ai, tiek automobilio, nu gerai, jungsiu, kad daugiau. Arba vaikas eina link automobilio ten sodyboje, sako, tėte, atrakink, gerai, atrakinsiu prieik, žinai, ir tu gali tiesiog atrakinti be pultelio, tiesiog turėdamas telefoną. Arba raktelius užmiršai, atrakini, kaip užsivedi, tiesiog, kad sėsi telefonu ir žiūrėjai. Matai, Mustangą, pavyzdžiui, tu gali du kartus paspaudęs pultelį užkurt. Aš vakar pirmą kartą gyvenime, realiai ne dėl bandymo, panaudojau funkciją, kad išlipau iš automobilio, nes buvo labai siaura vieta, įstūmė automobilį su telefonu ir nuėjau. Ir kaip tik dar buvo atvažiavęs pas trenerį, treneris sako, šiek tavo mašiną važiuoja. Patestuosim šitą, nes tu man rodai pirmą kartą Tenerife'į, aš galvoju, wow, blamba, tikrai, jeigu yra siaura vieta, ar tu užnesi kaip daužai. Bet šiaip, nu, real use nėra šito, nu, labai labai retai. Nu, pirmas kartas buvo atvažiavau ir tikrai labai siaura vieta buvo ir paspaudžiu ir įvažiavau, nes aš esu kelis kartus bandęs. Ir buvo per siaura vieta ir irgi neveikė.
tas sumo, ta. Nu, ta prasme, jis tiesiog bijo važiuoti jam per, per daug tenais. Toksai labiau show-off variantas, ne? Jo, jo, toksai, bet kartais, nu, vat, buvo atvejis, kada tikrai buvo, nu, taip nepatogu man ten išlipti ir, ir išlipau ir pastumau, bet okay. jau buvau išbandęs, tai ne, nebuvo ten. O kiek tu maždaug kilometrų nuvažiuoji per metus bendrai, kodėl rinkaisi, vat, elektrinį automobilį? Aš esu nuvažiavęs su šituo automobiliu 47 500 km. Per metus? Ne, nu, nepilni metai dar. Wow. Tai kiek tu važinėji, kur tu važinėji? Aš turbūt per 5 000 per metus nenuvažiuoju. Nu, per gyvenimą tiek nenuvažiavęs. Per gyvenimą tai gal nuvažiavęs, bet... Nu, vienas iš dalykų, kas labai daug kilometražo gal suvalgo, tai yra į sodybą, jeigu važinėdavau ten vasarą ten. Per savaitę, tai kokie 5 kartai, pirmyn atgal. Ten. Tai buvo visai normalu. Ta. O kitas mes didelę kelionę turėjom į Tenerife, kai mes važiavom su Tesla ir grįžom atgal pakeliui ten važiuodami. Taip. Per visus miestus. Čia ir dabar Arną pričiupau į sodybą bevažiuojant, taip, sako, taip. Galėjai pasakyti, bent jau išėmėm ten biškelį. Jūs matote realiai naudojamą Tesla. Realiai naudojama Tesla, paradinė. Nėra nei trupučio, nei pavalyta, nei... Prasme, darbinė mašina. Taip, labai, žinai, iš vienos pusės atrodo, kai įsigėjau Tesla, aš sulaukiu tokių ir žvilgsnių, ir kartais tokių komentarų, kad čia, o, Tesla nusipirka, nu, tipo, kad čia yra labai prabangus pirkinys. Aš sutinku, kad automobilis yra brangus pats, bet realybėje, tai kai aš ją nusipirkau, aš... realiai neišleidau pinigų. Nes kas gaunasi, aš važinėjau su Audi, kur buvo 3 litrų benzininis variklis, buvo nuo 12 iki 20 litrų sąnaudos. Tai reiškia, kad aš per mėnesį išleidau 6, mažiausiai 100 eurų, kartais 800 tūkstantį eurų kūrui. Ok. Plius visokie aptarnavimai, tepalai, kas be tepalų, visokie diržai, aš net neprisimenu, kokie kažka, tie aptarnavimai. Kažką keičia. Vis laiką nuvažiuoju ir aš vieną kartą nuvažiuoju, žiūri ten. Keli šimtai, kitą kartą pusantro tūkstančio, kitą kartą... Pas man čia kažkas barška, nu tai mes kažką ar suremontuosim, čia iš tos vejos. Nu, būdavo ten tų tikrai sąskaitų, kiekvienais metais būdavo daugiau. Ir aš įsigijau Tesla, tai pradinė įmoka buvo tokia pati, kaip aš gavau pardavęs savo Audi. Mėnesinis įmokos leasingo buvo tai, kiek aš sutaupau ant kūro. Ir viskas, ir susidėliojo viskas. Geras. Bet taip supaprastinti žiūrėti. Ir žiūrint iš mano perspektyvos, tai buvo, ta prasme, aš kaip paskaičiau, galvoju, tai čia no-braineris. Nu, ta prasme, čia akivaizdu, kad reikia taip daryti. Bet baisu, elektromobilis. O kaip čia bus jo, ar aš galėsiu nuvažiuoti, kiek kilometrų galėsiu nuvažiuoti, kaip ten man seksis, žinai. Bet tik tiek, kad aš turėjau draugų, kurie važinėjo jau su Tesla. Sako, pavažinėsi, nebenorėsi sėsti į benzininį. Ir taip ir yra. Tai, žiūrėk, kadangi visas tas kanalas mano daugiau yra apie pinigus į investicijas ir taip toliau, tai galbūt galėtum iš tos pusės papasakoti, kiek kainuoja pasikrauti, ar yra nemokamų vietų, kur krautis. Kol tavęs laukiau, aš čia nemokamai kroviausi. Pasikrovau 9 kW, 8,8 kW per tą pusvalandį. Kiek čia jau dabar po šiam centų, kai kainuoja? Tai jau sutaupiau 6 eurus. Tai yra tokių vietų, bet Vilniuje yra labai nedaug. Kituose miestuose daugiau šiek tiek yra. Kur nemokamai gali krautis, kur ne? Kur nemokamai gali krautis. O kiek laiko dar galėsi nemokamai krautis? Tiksliai nesidomėjau, kaip ten yra. Ten aš spėjau, kad kažkokios dotacijos yra iš valstybės, vyriausybės ar savivaldybės, ar savivaldybių, iš kažkur jie ten turi tų pinigų ir kažkodėl kai kurie pakrovėjai yra nemokami. Įskaitant Lietuvoje Tesla superchargeris yra nemokamas. Gal Laurinas sakė, kodėl superchargeris nemokamas? Ne, neklausiu jo. Bet tas, kur Kaune yra, prie Lidlo šitas, ne? Jis yra vienintelis, jis kol kas yra nemokamas. Kai dar elektra buvo nepabrangus, birželio mėnesį važiavom į pajūrį, iki Nidos ir atgal, tai kuras man kainavo 7 eurus. Wow. Pirmyn atgal suvažinėti, nes visur krovus absoliučiai nemokamai, namuose tiesiog pilnas bakas, tada kainuodavo 7 eurus. Dabar pilnas bakas kainuoja, nu, tas pilnas, na, baterija, ne bakas. Čia, aš įdėsiu... 30-40 eurų. Aš būtinai įdėsiu tą, kur Arnoldas tau duoda ant kuro. Aš Arnį iš karto tau duosiu ant kuro. Ankur, jau, jau dabar, žinai, visai paimčiau tų baterijų, nes praeitą mėnesį už elektros sąskaitą atėjo beveik 1000 eurų namuose. Bet čia namuose kiek iš tos dalies sudarė įkrovimas maždaug? Šiek tiek daugiau nei pusė turbūt. Šiek tiek daugiau nei pusė, ne? Tai vat, man 2 mėnesiai yra, kada elektromobilis kainuoja, nu, ta prasme, kuras kainuoja panašiai turbūt, kiek kainuodavo benzininio.
Bet tai yra laikinas etapas, jis iš viso apskritai neturėjo egzistuoti šitas etapas, nes aš nusipirkau nuotolinį elektrinį, žinodamas, kad aš turiu elektromobilį. Jo. Jau turėjo ją paleisti, bet nepaleido, vėlavo, dėl to aš nu, tą, kaip čia, standartinę kainą pirkau, bet vėliau tai liks tie patys 5 centai plus investicija į tą okay. nuotolinį elektrinį. Tai, nu, reikia planuoti, nu, ta prasme, reikia suvokti, kad, bet visame kame, žinai, žmonės ir pirkdami benzininį ar ten daug degimo variklį planuoja, ar ten dyzelis, kur bus pigiau, gal šiek tiek planuoja. Tam, tam. Tas pats ir su elektromobiliu, jeigu nusipirki ir planuoja ne tiesiog nu, čia demonstruotis, nes man šitas automobilis, kaip galima matyti, iš jo švarumo skirtas nedemonstruoti ir rodytis kažkam, o man pačiam, kad būtų patogu, tai... Susiplanuoja, kad būtų elektrinės, kad tas, ta kaina už kilovatvalandės, kuris pravažinėjai, būtų maža ir tada nu, viskas atrodo... Tai jeigu tai paimti skirtumą, kiek tau kainuodavo važinėti su benzu, a ne, maždaug per mėnesį, ir kiek dabar kainuoja tau, aišku, tu ekselio žmogus, tai turėsi jau suskaičiavęs. Norėčiau būti suskaičiavęs, bet man nereikia skaičiuoti, nes appsas skaičiuoja. Ok. Teslas appsas tiesiog parodo. Tai kiek čia yra? Dabar reikia suprasti teisingai, kad čia yra kainos iki birželio 31-os, aš jau nekeičiu pastarąsias okay. dvi savaitės, du mėnesius, nes nematau prasmės šiam mėnesiu pakeisti. Jeigu žiūrėt tom ankstesnėm kainom, aš išleidau 67 eurus, būčiau išleidęs okay. kur nu, elektrai, o kuro atitikmuo būtų 650 eurų. Tai maždaug 10 tiks. Tai Lietuvoj man vat, sutaupydavo maždaug 10 kartų. Paskutiniai du mėnesiai nėra tokie, kaip sakiau, pastarąjį mėnesį aš apie 600 eurų išleidau, bet nu, ir reikia suprasti, elektros kainas kilo 6-7 kartus man, nes aš turėjau ten tą planą, kur ten 10 centų kainavo. Bet dabar viskas vėl grįž daugiau mažiau į... Jie grįž dėl to, kad aš nusipirkau iš nuotolos elektrinę ir jinai gamins man elektrą. Okay. Ir tai reiškia, kad aš realiai elektros iš ESO nepirksiu, aš pirksiu elektros pasaugojimą ir man atidavimą. O kiek kainuoja nuotolinė elektrinė maždaug? Nuotolus elektrinė, žinai, kaip skaičiuoti? Galima skaičiuoti, kad jinai kainavo 20 tūkstančius, jau tada vėl atrodo labai brangu, Tam. Bet galima tada, ja, jeigu žmonės neturi, tai gali jie lizinguotis ir pasidaryti, kad kainuotų 200 eurų, ten 240 okay. eurų per mėnesį. Nu tai irgi pabrang, nu, ta prasme, bet turint omeny energetikos kainas visas, kurios Tam. Yra stipriai užaugusios. Tam. Pabrangimas, nu, gerai, ten ir kelis kartus vis tiek yra ženkliai pigiau, nei aš važinėdavau su benzinu. Tai nėra taip, kad žmonės dabar sako, a, elektros pabrango, jau juokiasi iš elektromobilių vairuotojų, kad jau čia neapsimoka ir su benzu pigiau. Aš žinai, aš pats iš savęs pasijokiu, pamatęs elektros sąskaitą. nu, taip yra, nu, dabar, nu, žinai, čia nieks neplanavo tokių dalykų. Tam. Bet nepaisant to, kad pabrango, tai pabrango iki tiek, kiek kainuodavo man benzinas. Tai ir vis tiek labai nemalonu mokėti. Lyginant, na, aišku, galima nusipirkti labai labai ekonomišką vidaus degimo variklį dizelinį, bet tada reikia suprasti, kad pats automobilis turbūt neišlaikys tos vertės nu, ilguoju laikotarpiu. Natūralu, kad jeigu uždraus pardavinėti naujus šitos dizelinius, tai elektromobiliai turėtų didesnį vertę. Tai va, tai man pasikeitimas buvo tiesiog, aš mėgstu inovacijas, man patinka turėti kažką tokio, kas palengvina gyvenimą, pagelbė, tai Tesla turi tų savybių. O su kokiais vat, iššūkiais susidūrė, kur pripirkdamas net nepagalvoja, kad susidursi, ar yra kažkokių tokių? Aš buvau apsvarstęs ir pasišnekėjęs, tai man buvo informavę apie tai, kad ne tik trūksta infrastruktūros Lietuvoje, bet egzistuojanti infrastruktūra yra labai nepatogi. Greitkeliuose ten kažkiek 50 ar kažkiek kilometrų yra pakrovėjai išėjai. Okay. Reikia žinoti, kad jie yra. Bet nepaisant to, ten nuvažiuoja ir ten nėra net tualeto. Nu ir įsivaizduok, tai jeigu tu kraunies automobilį, tai yra labai nemanau, jie literaliai nu, yra apšikti. Aš šalia žmonės tualetą pasidaro ir nu, tai yra nemalonu ir tu jau žinodamas jau nestoji juose, tu stoji tuose, kur tenais yra viskas. Tai gal net gerai, kad tu taip paviešinsi, gal kažkas iš valdžios susims, kad nu, ta infrastruktūra turėtų būti vystoma, nes yra tas žalėsis kursas. Tam. Ah, jau, aš žinau, keli dalykai, kurie Teslai erzina ir žinau, kad ne mane vieną erzina. Vokiškose automobiliuose ar moderniuose tas automatinis ilgų trumpų šviesų junginėjimas yra efektyvesnis, arba ten, nu, jau nekalbant apie matricinės tas lempas. Ir automatinis valytuvų jungimas irgi yra efektyvesnis nei čia. Nu, bet prie jų irgi pripranti. Bet čia yra kitų smulkmenų, kurios labai padeda, kurių nesitikėjau, kad yra. Pavyzdžiui, yra garažo vartų atidarymas, Aha. tu susivedi pultelio duomenis, nu kaip čia, nuskanuoji tą pultelį į automobilį. Jisai žino, kai tu privažiuoji, kadangi jis turi GPS lokaciją, jis turi internetą, tai privažiuojant prie tavo vartų, jisai pagal GPS lokaciją pats atidaro tavo vartus. Geras. Nu, tai, tu privažiuoji, jie atsidaro. Taip, išvažiuoji, jie užsidaro ir tau nieko nereikia daryti ir atrodo,
Nu, atrodo, nu, logiška. Taip. Nes mano ten 10 metų senumo Audi turėjo funkciją, kad aš galėdavau paspausti. Paspausti, taip. Bet, nu, bet jis turi GPS lokaciją. Kodėl negalėtų pati paspausti? Atrodo, nu... Jo. Nu, akivaizdu. Taip, taip. Bet nebūdavo, žinai, tai va tokių... O ką labiausiai vertini ir kas labiausiai patinka? Automatinis vairavimas, kaip autopilotas. Važinėjaugi su tą Model Y. Nu, lemba, man vis tiek dar atrodo nesaugų, norisi ir tam pačiam stambytis ir daryti, bet saugus. Ne, aš ant tiek pripratęs iš tikrųjų, kad aš suprantu net vietas, kur jinai pasimes, nu, automobilis. Mažus. jinai pasimes, nes aš suvokiu maždaug į ką jinai reaguoja ir ten būna nupieštas, pavyzdžiui, baltos ir geltonos linijos autostradoj ten remontuoja. Ten pasimės, nebesupras, ką daryti. Ok. Tai tiesiog stebi tą kelią, bet bendrai skirtumas yra tas, kad nepavargsti ilgam keliai. Nu, nes kai jinai automatiškai vairuoja, tu esi įpratęs, kad jinai matys, jeigu reikia stabdys, jeigu reikia darys posūkį, jeigu reikia, nu, ta prasme, informuos, pipsės, jeigu matys, kad nežino, ką daryti, tai reiškia, kad aš galiu, vat, važiuodamas, tu suk galvą į tave, pasišneikėti su tavim, galiu atsisukęs pasižiūrėti vaikus, ką vaikai daro, nu, tos akimirkos tokios, kur, kur yra lengviau gyventi tiesiog elementariai, tai, nu, ne taip pavargsti. Ok. O kokie yra privalumai, nu, tarkim, nežinau, girdėjau, kad nemokamas parkingas Vilniuje ar... We'll see you after this short break. Tu Jori paima man. Aš pamiršau apie Jori. Jori neteko. Nieko. Filmavimas turi savo kainą. Geri kadrai turi savo kainą. Kaip atidaryt darys? Pasižiūrėsim, kuris modelis greitesnis. Važiuojam, pažiūrėsim, kuri Tesla laimės. Tesla Model S ar Tesla Model Y. Užsekite vaikučiai diržus. Aišku, dabar jau čia jau prasideda žaidimai. Galėjo Joris šokti pas sarną. Jo, gal sustojam tada. Va, dabar Joris, lip lauk. Štai Gintaro kontentas bus kaip Top Gear'o. Visi susėdė. Nu, kažko dar trūksta prie vairo. Nieko netrūksta, nes kada Gintaras rinkimą darys? Prikelk, būsim vietoj, gerai? Man jau reiktų to komoliuko. Na, dabar parodom savo. Volvo man labai trūkdo prie. Va, važiuoju čia iš paskos Volvo. Ir, nu, negerai, kad tiek išmetamųjų dujų paleidžia į mus. Norėtųsi jau paskui Tesla važiuos geriau. Ar bus kitai automobilį. Kuom daryti kilų per valdą ir tada atvyksta nebūna. Bet čia nebus laisvo kelio, žinok. Bus bauto, top. Už autobusą yra dar autobusas, dar fūra, aš matau. Tai va, ir sakau, čia fūros nebus čia bandymo. Gaila. Bet Model Y laimėtų, be abejonių, nes lengvesnis automobilis. Supratau. Gerai, paimsim Jori tada. Gerai, nes kitaip į sodybą išsivešiu ir dar įdarbinčiau, sakyčiau, laikį kreipinti, jausim terasą. Vilniuje parkingas yra nemokamas visose tose valstybinėse aikštelėse. Nemokamas parkingas yra tiesa ir Klaipėdoje, ir net man rodos Kaune, bet visur reikia užsipildyti prašymą. Vilniuje užsipildo ir ten berods 5 metams išduodo, Klaipėdoje užsipildo metams išduodo, okay. Kaune nežinau, nes nepildžiau dar, bet tas nepatogumas yra, kad reikia užsipildyti ir esu atvažiavęs į Kauną ir galvoju, neturiu. Užsipildęs, susimokėjau, žinai. Ir kitą kartą vėl turbūt važiuosiu ir vėl susimokėsiu. Tai Klaipėdai, kadangi Dovilė iš Klaipėdos dažniau važiuojam, tai ten jau užsipildžiau ir jau irgi nemokamai parkuojamės. Ir kas dar? A-juostom? A-juostos. A-juostos yra... Nu, žiūrint, kur gyveni ir kur važinėjai, bet yra kelios A-juostos, kurios man pastarnauja beveik kasdien. Tai yra viena ten, kur iš namos išvažiuoju link centro. Ir lenkiu visus. Bet pradžiai buvo tas, kad važiuoju su automobiliu, stovi kamštyje, stovi ir šalia A-juostą. Taip žiūri. Aš įsivaizduoju. Aš galiu važiuoti, nes
būni įpratęs. Bet tu stateisi... Arba pasiėmi CTB, dabar išvažiuoju, greit čia praleksiu. Oh, ne, nepraleksiu. Ai, negali su CTB važiuoti. Ir aš dėl to netgi ir dabar rinkuosi Sparką versus CTB labiau, jeigu yra šalia, nes tiesiog dėl to, kad elektromobilis. Ok. O tu stateisi ir stotelį krovimo namuose, ne? Taip. Verta, neverta, pliusai, minusai? Priklausome nuo, turbūt, nuo automobilio, kurį turi ir ką jisai gali. Aš pasistačiau nu, tokią universalę, kur ten galiu ten daug ką pareguliuoti lygi iš namų, bet realiai man jos funkcijų nereikia, nes Tesla viską pati gali susireguliuoti. Okay. Tiksliau, aš ant Teslas viską ir susireguliuoju, nes paprasčiau yra. Okay. Ir man tiesiog grįžus reikia jungti ir naktį, kada yra pigesnė elektra, pradeda krautis. Nieko daugiau daryti nereikia. Iš ryto atinu, visada būna pilnas bakas. Okay. Pilna baterija. Šiaip namuose užtenka trifazės rozetės, jeigu taip realiai žiūrėti. Aš toks pasidariau advokatas elektromobilių, kad man atrodo, kad žmonės daug kas gali perėti, ypač jeigu daug važiuoja, perėti elektromobilių. Grįžtant prie to krovimo, kiek maždaug užtrunka laiko pakrauti pilnai, jeigu va, ten namų sąlygom, ir kiekgi užtrunka, jeigu superchargeris krauna? Namų sąlygomis 4 valandos. Tai irgi nėra kosmosas. Jo, bet nu, pas mane yra padidinta galia namuose specialiai. Okay. Čia tarp kitų rekomendacija visiems, kas net dabar neturite elektromobilio, bet galvojate, kad ateityje norėsiu, pasididinkit savo namų leistiną galią, nes ateityje tai gali kainuoti ženkliai brangiau. Jeigu paprasti čardžeriai, tai priklauso nuo to kokie, iš rozetės tai 36 valandas gal? 36 valandas iš rozetės. Kai žmonės galvoja, ai, tai rozetė įsikris. Dėl to reikia trifazio, tada viskas jau ten greičiau kraunasi. Ten kažkoks paprastas pakrovėjas, tai nu, ten visą naktį turbūt reikia krauti. O jeigu superchargeris, tai vat, priklauso, tai 120 kW krauna. Iki valandos ten pasikrauna visiškai. Pilnai. Bet realiai ten vis tiek lietai kraunasi. Jo, bet reikia suprasti, kad iki 10% kraunasi lietai ir po to jau kai pasikrauna link 60 pradeda lėtėti, link 80-90 dar labiau ten lėtėja pakrovimas. Mm-hmm. Tai ten nėra tas vienodas krovimas, jau įpranti po to prie pakrovėjų ir kai važiuoji ten per Europą ir pilna supercharger, tai navigacija pati sudėlioja tau. Tu nuvažiuotum į supercharger tada, kai būna likę 10-20% baterijos ir išvažiuotum iš jo, kada tu pasikrovi iki ten 70%, nes okay. Neapsimoka toliau lašinti tą elektrą. Tam kiek gali nuvažiuoti kokią atstumą maždaug, nes žinai, deklaruoja vieną, kad ten nuvažiuosi toli, bet realybė būna šiek tiek kitokį ir turbūt skiriasi dar, kaip tu važiuoji, kokiu greičiu važiuoji. Taip, šiaip neteisingas klausimas yra, kiek gali nuvažiuoti, nes čia nėra benzinas ir ne visai taip gaunasi, nes labai jautru yra, kokio oro tu važiuoji, ar vėjas prieš tai, dabar. Ar saulė šviečia, ar lietus lyja. Teisingai, tai kuo didesnė baterija, tuo patogiau, iš kurio važinėt. Pavyzdžiui, šitą 75 bateriją šitos Teslos, aš norėjau didesnės, bet tiesiog nu, taip gavosi, kad šitas variantas iš kitos 75. Mm-hmm. Tai iki pajūrio, kai važiuoju, aš stoju krautis, dėl to, kad aš mėgstu važiuoti 130, 130. Nu, kadangi važiuoju 130, tai nu, išsikrauna šiek tiek greičiau, o tarpė vis tiek vaikai nori ar ten į tualetą, ar dar kažkas, tai aš geriau stoju kažkur trumpam pasikrauti 10-20 minučių ir važiuoju toliau. Tam. Ir tokiu būdu aš nu, visiškai ramiai. Bet jau turėdamas elektromobilį išmoksti planuoti, kad kai važiuosi, reikia kažkur sustoti. Kas yra tikrai nepatogu Lietuvos dabartinė infrastruktūra, tai jeigu reikia kažkokiam žmogui pirmin atgal per dieną suvažinėti kokius 600 km, ten, nežinau, į Klaipėdą atgal dar visai nieko, nes pakeliui ten yra supercharger ir ten galima padaryti, bet jeigu reikia suvažinėti ten kažkokiu, nu, kitokiu maršrutu, ten, nežinau, Panevėžys, Druskininkai ir, nu kažko, nežinau, išlemba, bet kur tikėtina, kad nebus greitųjų pakrovėjų, tikrai greitų. Tai reikėtų pasiplanuoti. Tai tada gaunasi, kad tu stosi ten valandai dviem kažkur, kur jau bus, nu, nepatogu, tikrai nepatogu. Ar, nu, nebent nuvažiavus į tą tašką, kur tu nuvažiuoji, irgi yra pakrovėjas ir tu gali pakankamai greitai krautis. Mm. Tai bet šitie dalykai nepatogus dar yra. Bet daugiau mažiau, nu, kaip ir su bet kuriuo dalyku gyvenime, tu pripranti ir planuojasi kažkaip, ar ten padirbsi prie kompo kažką, ar ten... Nu, manęs labai stipriai tai nerzina. Vieną kartą gal buvau patekęs į tą vadinamą battery anxiety, nu, toks nerimas dėl baterijos, kai važiavau, tarp kitko, iš Bielostoko, tada važiavau ir iš kažkur.
iš Lenkijos, reikėjo man realiai iki namų, kad atvažiuočiau, trūko kokių 5% baterijos. Nu, ta prasme, aš matau, nes aš esu susiradęs sadybą ir matau, kad nuvažiavus bus 73%. Ten grįžus atgal, kai pradėjau važiuoti, atrodo, kad atgal grįžus, ten bus 50%. Aš matau, iki namų davažiavus minus ten 5%. Bet tai visą laiką susivedinėjai iš principo į navigaciją, kad tau rodytų kiek. Ta prasme, navigacija yra ir tokio dydžio, ir tokia patogi, kad atrodo nelogiška nesvest. Labai trumpuose tik atstumuose nesivedi. Aha. Ir inant tiek patogiai veikia, kad net ir trumpuose atstumuose, kai išvažiuoju iš namų, automatiškai man įmeta darbo adresą. Man nereikia nieko daryti. Išvažiuoju iš darbo, man įmeta namų adresą. Ir aš automatiškai važiuoju. Tai važiuoju, trūko ten 4-5%. Ir aš suprantu, kad reikia nu, kažkur sustoti pasikrauti ir prie vieno pakrovėjo privažiuoju, užimtas visas, prie kito privažiuoju, užimtas, prie trečio privažiuoju, nu ten Alitui važiavau, toks tarpinis stotelė, prie trečio privažiuoju, neužimta, bet yra taip pastatytas pakrovėjas, kad man neišeina, nu ne toj pusėj mano yra laidas, ir nu, laidas nedatimpė. Eik, tu mači. Ir tada, ką tada? Nu, susinervinau, užvažiavau ant šalikavotuvę, pasistačiau, nu, nes kitaip neišina, įsijungiau krauti, nu, nes kelių procentų trūks, atrodo. Bet yra tų situacijų, nu, gali pasitaikyti. Bet yra ilgiausia kelionės ir jeigu nepasiplanuoji, žinai. Ne. Bet kai jau važinėjai ilgesnį laikotarpį, iš principo jau taškų žinai, jau atmintinai, kaip, jau, kur ką. Kur sustojus bus skanu pavalgyti, kur sustojus. Jeigu dabar jau tu įsisuki ir nekeistum, negrįžtum į benziną, tai... Ok, o tai kokia būtų sekantis tavo elektromobilis, kokia baterija ar kokia, vat, ko tau trūksta galbūt? Kaip, du dalykai, didesnė baterija ir efektyvesnis variklis, nes aš žinau, kad ir Model Y yra jau efektyvesnis variklis nei Model S. Nu, dar tau trūksta traukos? Ne, efektyvesnis, tai kad jis mažiau energijos naudotų. Okay. Tai reiškia, kad Model Y su ta pačia baterija nuvažiuos toliau nei Model S. Nu ir didesnis automobilis Model S Supratau. Šitas yra. Tai apie tas baterijas, kokias išlaidos buvo per tavo per metus, kiek išleidė maždaug aptarnavimo ir viskam kitam? Pačiai Teslai aš nedariau nieko. O jeigu kažkas atsitinka? Nu, kaip nedariau nieko, negaliu sakyti, kad nedariau nieko, nes buvo, jo žolės buvo suskaldęs stikliuką, tai draudimas keitė. Okay. Nu, bet čia, nu, bet, tam, tai čia nėra aptarnavimas. Ir buvo vienas, ir dar kadangi yra garantinė, tai buvo pakrovėjo šitas lizdas, nu, kur pakrovėjas kišasi, paspaudus neatsidarydavo, atsidarydavo tik su apps arba per čia, nu, tai aš nuvažiavau ir man pakeitė to pačiu su stikliuku. Ta prasme, kažkokių tokių aptarnavimų, kad būtų reikėjo kažką daryti pravažiavus, vat, 50 000. Bet aptarnavimai Lietuvoje nėra kažkokio autorizuoto serviso, kad teiktų aptarnavimą pakolkas, ne? Kiek žinau, ne autorizuoto, nes jeigu kažką reikia daryti, jau reikia kažkur pasiplanuoti. Nu, net kai važiavom ten iš Ispanijos, stojom Vokietijoje į servisą, man norėjosi, kad pareguliuotų langus, kad, nu, nes yra tie filmuoja, tai jie yra be rėmiai, žinai. Aha. Ir jeigu jie neteisingai sureguliuoti būna, tai švilpia per stojom Vokietijoje pasireguliuoti. Okay. Pasakė, kad vis dėlto pirmasis savininkas šitos Teslos, kuris turėjo vienintelis, buvo negamykliškai temdęs galinius stiklus ir dėl to ir... Supratau. Ir išreguliavo. Nu, tai mes čia galėtume su tavim visą ir podcastą padaryti. Jau, aš manau, kad beveik padarėm. Kad jau, užsikalbėjom. Ir galbūt, gal turi dar kažkokį fun factą arba faktą apskritai, ko galbūt niekas nežino apie Tesla ar apskritai apie elektromobilius arba nežinau, kažkokį pokštą ar istoriją kažkokią, kad vat taip smagiai surezimuoti ir dar kažkokį dalyką. Nu, vat, gal toks fun fact, kad pas mane prieky yra šitas frankas, priekinė bagažinė vadinama, bet ne apie bagažinę nori pasakyti, tai visi žino, bet kad aš ten vežiuoju su 50 metrų prailgintuvo. Jeb druk, ane? Ir jis vieną kartą man yra pravertęs. Supratau. Tai ačiū Arnai tau, kad pasidalinai ir kad ką skatini žmonės važiuoti žaliai. Nu ką, pakalbėjome su Arnu, prasilėkėm su Teslomis, gaila neišėjo palenktyniauti. Beje, Tesla ne per seniausiai splitino savo akcijas, tai vadinasi, jeigu turi vieną Teslos akciją, ją padalino ir gavai 3 Teslos akcijas, tik tai pigiau, dabar Teslos įmonės akciją gali įsigyti ženkliai pigiau negu prieš tai galėjai. Ir jeigu norėtum įsigyti Teslos įmonės akcijas, aš nepersniausiai dariau, kaip galima apskritai įsigyti akcijas ir rekomendavau brokerį, per kurį būtų galima tą pasižiūrėti. Tai pasižiūrėk video, kuris yra įkeltas, yra komentaruose ir aprašyme, arba jį kažkur tikiuosi, kad montuotojai uždės čia. Tai yra kaip pirkti akcijas ETF ir REIT, praktinis gidas, video pavadinimas būtent toks.
dienos. Na ir nepamiršk, kad užsiregistravęs per mano nuorodą Freedom 24 brokeryje, tu galėsi prekiauti mėnesį laiko nemokamai pirkti ir parduoti vertybinius popierius, tai yra tas pačias akcijas, pirkti tą pačią Teslas akciją nemokamai įsigyti, bei gausi iki $1000 vertės akciją nemokamai. Na, ar verta ar neverta įsigyti Tesla, kokia yra Teslos PR reitingas, kas tas PR reitingas, kokie yra faktai apie Tesla, kokie yra Teslos pelningumai ir visi kiti dalykai, mes padarysime atskirą video, jeigu tik sulauksime pakankamą jūsų komentarą, jeigu jums yra įdomu, parašykit, kad būtų toksai video įdomus. Ir mūsų apžvalgininkas Tomas apžvelgs Teslos įmonę, papasakos įdomių faktų apie ją, padarys techninę analizę Teslos įmonės, papasakos savo prognozes, taip kad jeigu būtų įdomu toksai video, lauksiu jūsų komentarų. Tam kartui tiek, ačiū, kad žiūrėjai šitą video, nu aš dar likiu, praleksiu su Tesla. Iki.